praktiškai kiekvienas, beveik kiekvienas koncertas, kuris tematika vaikščioja iš paskos kažkiek tai metų ir ateina laikas, pribręsta tam situacija ir natūraliai, nežinau, negaliu pasakyti pačios pradžios, pačių minčių, bet gali būti, kad pats pirmas toksai impulsas tai buvo, kada aš pamačiau Klaipėdoje 2011 metais Vaitkaus pastatytą, surežisuotą Kuprevičiaus miuziklą Veronika, kur tarp kitko irgi Klaipėdos jo muzikiniam teatre, kur turėjo vaidinti ir Juozelį, ir mūsų kraštietis Kęstutis Niebulis. Ir po to spektaklio muzika man labai patiko. Visų pirma, aišku, tai muzika krenta į akis. Ir po kažkiek laiko pamačiau, ar tada aš neatsimenu, nusipirkau garso įrašus šito miuziklo. Nu ir aš juos turėjau, klausiau įdomiai. Kelis kartus bandžiau prieiti, bet matyt buvo tiesiog ne tas laikas, ne tie šokiai, ne tie vaikai, ne ta erdvė. O šiais metais taip išėjo būtent netyčia, kad pamačiau, ta prasme, potencialą jaunime, sakyčiau, ir paskui rudenį politinė ta situacija visa su moterų teisėmis ir su juodaisiais penktadieniais kažkaip įsipynė į tą visą bendrą vaizdą ir, nu, savaime, tas viskas matyt buvo laikas ir atėjo laikas kažkoks pastatyti būtent šitą spektaklį. Tiesiog buvau, kadangi muzika, kaip man tada, kaip aš jaučiau, atrodė, kad yra dėkinga šokiai. Kol kas, kiek žinau, liktai, bent jau Lietuvoj, tai šokio spektaklio šitą temą, ar bent šokio statyti nebuvo, ir aš bent jau apie tai nežinau. Tiesiog, nes pats pavadinimas liktai, nu, norėjau, kaip ir sakau, išprovokuoti žmonės mąstymui, o tie, kurie skaitė paskenduolę, tai jau pats vardas Veronika, turbūt jau pasakė, kad tai bus pagal tai, o kas neskaitė, tai turbūt ir taip būtų neskaitęs prieš koncertą. Ir nemanau, kad tai reikia, todėl kad pats spektaklis irgi modifikuotas, pakeistas truputėlį ir daug tenai visokių filosofijų ir simbolikos ir tematikos tabu. Yra, tai tiesiog norėjau, kad žmonės priimtų per savo prizmę, kaip jie mato, kodėl jie mato ir kodėl jie taip jaučia arba nejaučia, arba tiesiog atėjo pasižiūrėti kaip į gerą renginį arba negerą, nežinau, vertintų pagal savo pojūčius pirmiausia. Jeigu jau imant pagal Antano Vienuolio šitą pjesę, tai žinoma, visų laikų meilės problemų tema, tai kada mergina besilaukianti kūdikio yra paliekama vaikino, kuris iškeliauja atseit į Ameriką uždirbti, ar į Ameriką uždirbti, ar atseit uždirbti, tiesiog ir jinai lieka su savo šituo neštumu, su šis savo, kaip pasirodo tada paskui vėliau našta savo kaime, savo bendruomenėje ir kaip tai reaguoja visas kaimas ir kokios tai pasekmės, kad galų gale neiškentusi patyčių ir atstumties, Veronika nusižudo, pasiskandina, todėl ir vadinasi skenduolė šitą pjesę. Teisybė, tiesa, sakyčiau, realijos gali būti pesimistiškos arba optimistiškos, tai yra gyvenimas. Tiesiog realus gyvenimas ir aš nemanau, kad per 100 metų, ta prasme, matom iš realijų, iš tikrųjų tikrų
kad mažai kas ir be pasikeitė per tą 100 metų. Ir, o vertinimas, ar tai pesimistiškas, ar optimistiškas, tai čia jau priklauso nuo kiekvieno žmogaus, kaip jisai priima tą gyvenimą. Ir sunkumus, ir aš nemanau, kad vat būtent šitas dalykas yra, kada mes tiesą ir realius dalykus, kas vyksta aplinkui, stengiamės įvardinti, sušvelninti visokias negerovės, kas seniau vadindavosi, tarkim, vagystė, žmogžudystė, smurtas, visokiais vadinam dabar eufemizmais ir vinioti į vatą, ir yra patogiausia žmogui yra nematyti to, kas vyksta panosiai ir aplinkui, ir išvengti tokios liktai asmeninės atsakomybės už savo gyvenimą bendruomenėje, aplinkoje ar pasaulyje. Tai aš nemanau, kad galima aišku vadinti kaip norim, kad taip yra pesimistinės, bet būtent šitas dalykas kaip tik mane nuteikė optimistiškai, kadangi vis dėlto švenčiausias žmogus man asmeniškai, ir tai yra, man yra motina. Ir kadangi matėm ir aš pati iš savo patirties per kokias kančias ir kokius sunkumus mano asmeninė mama ėjo per gyvenimą, ir matau, kiek dabar yra iš tikrųjų galimybių, kuriomis ar naudojasi, ar nesinaudoja moteris, motinos, kovoti, ko neturėtų būti iš tikrųjų, už savo teisės, už savo laisvės, už savo būvį, už savo vaikus. Tai mane nuteikė optimistiškai, ir aš stengiuosi įskiepyti savivertę ir savo dukrom, nes aš auginu ir dar ir be sūnaus, kuris jau yra suaugęs. Sūnus stengiausi auginti su pagarba moteriai ir motinai, o dukras stengiausi auginti ir įskiepyti tą pojūtį, kad kiekvienas yra ir ypatingai mergina yra verta lygiai tiek pat, kiek ir bet kuris kitas žmogus.